jie apžiūrėjo tas techninis personalas, išleidžiantis teisėjai į tatamį, atkreipė dėmesį, kad kartvelas yra su breketais metaliniais ir neturėjo kapos. Tai vat netgi tokios techninės smulkmenos yra įvertinamos ir turi būti rimtas sprendimas, kaip vienaip ar kitaip vertinti situaciją. Šiuo atveju buvo šioks toks pasitarimas dėl tokios vat, labai įdomios aplinkybės dėl kartvelo breketų. O dabar jau kova vyksta. Ir buvo leista kartvelui startuoti su breketais be kapos. Pasitarė. Matyt, buvo nuspręsta sekretoriato ir turnyro teisėjų. O štai ir kartvelas matėm. Šira Geri Čudan į dešinę pusę, į kepenų sritį ir neatlaikė to smūgio, puikus greitas smūgis ir vengras parodė, kad jam skauda ir tai buvo įvertinta Vazarė, tai yra kartvelas pusę taško turi, dabar jam nebedaug reikia užtaikyti gerą vieną kitą ranką smūgį vengrui į korpusą, į tą skaudamą kepenų sritį ir jau vengras turėtų nebeatlaikyti. Na, bandu vengras, suprasdamas, kad jau jis pralaimi kovą, mano protokuoti, greitinti, intensyvinti savo atakas. Kartvelas dar kartą bandu šiuo gerį sutaikyti, iš tiesų antras smūgis į tą pačią vietą. Vargu ar jau pavyktų atsilaikyti vengrai, bet rankų smūgis jis atlaiko. Atsitraukia griūdamas nuo tai ten gerį greito, Kaladze smūgio. Na, čia kovotojai lengvai, 75 kg, matom didelį greitį, greitus, aštrius smūgius ir paprastai vėl yra taktika, griūdamas vengia smūgį vengras. Ir paprastai šitos svorio kategorijos atstovai jie visą kovą sukovoja, labai dinamiškai, kadangi yra lengvi, ištvermingi, tai visa kova būna labai greita. Taip, lieka 20 sekundžių. O, bandė griūdamas vėl priklaudamas, išvengti, galvojo, kad galbūt sverzdamas įsmugės kartvelas, o tengras kuptelėjo kartvelas, kad jie man šiandien gerai, kad nesivykė smugai galvą netyčinio. Baigėsi laikas. Dar įspėjimą gauna vengras. Taip, kartvelas, visi turėjo tašką, pusę taško, Vazarė, tai visi skiriam pergalę. Main referee change. Edmundas Muškaitis by Oliver Bogdan, Hungary. Corner referee change.